Iš Stambulo į Jungtines valstijas skrendantys keleiviai piktinasi, kad geri laikai baigėsi. Nešiojamus kompiuterius, kameras ir kitus elektronikos prietaisus jiems nuo šiol tenka atiduoti į bagažą. Šiais technologijų pažangos laikais toks sprendimas yra baisus. Galima į lėktuvą įsinešti tik telefoną. Kiekvienas dabar turi kompiuterį ar planšetę. Aš smerkiu tokį sprendimą. Skrydis iš Stambulo į New Yorką trunka 11 valandų ir keliautojai sako nesuprantantys, kaip reikės leisti šį laiką, kai po ranka nebus nei filmų, nei kompiuterinių žaidimų. Tai didžiulis nepatogumas, bet to keleiviai sunerims dėl teroro išpolių grėsmės ir jausis tikrai nesmagiai. O kur dar rūpestis dėl bagaže atsidūrusios brangios technikos, kurios jie kelias ar keliolika valandų negalės prižiūrėti? Asmeninių daiktų saugumas, kurį paminėjo ekspertas, keleiviams nemažai galvos skausmo kėlė ir anksčiau. O dabar baiminamasi, kad vagysčių bagažo skyriuose tik padaugės. Mat lagaminuose vagysčių lauks brangus kompiuteriai, kameros, elektroninės skaityklės ir DVD grotuvai. Aš tokiais prietaisais lėktuvose nesinaudoju, bet žinau, kad Jungtinėse valstijose logistikos įmonių darbuotojai nuolat švarina keleivių lagaminus. Esu buvęs ten kelis kartus ir su tuo susidūriau. Manau, Jungtinių valstijų vyriausybė iš pradžių turėtų spręsti šį klausimą. Amerikos pavyzdžių netruko pasekti ir Jungtinė karalystė. Pagal naujas taisyklės keleiviai orlaivį negalės neštis kompiuterių. Jei į Jungtinę karalystę vyks tiesioginiais skrydžiais iš Turkijos, Libano, Jordanijos, Egipto, Tuniso ir Saudo Arabijos. Dėl to nukentės nemažai oro bendrovių, jos neteks ne tik paprastų turistų, bet ir verslo klasės keleivių. Pažįstu keliolika žmonių, kurie man pasakė, kad dėl tokio draudimo keis planus ir rinksis kitas avialinijas. Amerikiečių pareigūnai argumentuoja, kad viskas daroma dėl pačių keleivių saugumo. Esą gauta informacijos, kad Islamo valstybės kovotojai rezga planus, kaip į lėktuvus elektronikos prietaisuose įsinešti sprogmenų. Tačiau ekspertai abejoja, ar nauja tvarka visiškai nuo to apsaugos. Jie primena 1988 metais virš Škotijos susprogdintą lėktuvą. Tada sprogo bagažo skyriuje padėtas sprogmenų prikrautas magnetofonas. Į elektronikos prietaisus galima įsidėti ribotą kiekį sprogmenų, o to neužteks, kad susprogdintų lėktuvai gabalus. Teigiama, kad naujos taisyklės galios pusmetį telefonams ir medicinos prietaisams ribojimai taikomi nebus. Reporterė Olga Nikolaeva.